Sveiki. Tai va. Dabar esu savo kambarį, savo namie dabar. Šiuolaikiniam, aišku, ta prasme, kaip šiuolaikiniam. Šiuometiniam. Nantakete, čia mano kambarys. Prisimenu tėvelį, sveiki, tai yra visi. Tėveliai, draugai. Nantaketas parodėsiu, kaip Nantaketas atrodo, va. Čia mano kambarėlis. Čia gyvenu, čia miegu aš. Tos lovas, va čia, kas čia. Čia raštis gyvena. Čia paskutinė diena, kai čia miegas pas mus. Na, važiuojam. Pasivažinėt po Nantaketą. Aprodėsiu, kaip Nantaketas atrodo. Pas mus 4 kambariai. Čia bičiulis gyvena. Aha. Česiu. Aleksandras. Taip. Čia vonia. Kiekvieną rytą ateinu, darau dantų valymą ir visą kitą. Taip. Ir antras aukštas. Lygumėm pirmą aukštą. Mūsų salonas, jas sėdėm, žiūrim filmus, valgom ir visą kitą. Čia virtuvė. Tokią virtuvę turim. Centriukas čia kartais. O čia visi jėda, visą šeimyną pradeda valgyti ar kažką, kai būna įdomus vakarėlis ir kažkas tai. Bet tada daugiausiai einam į lauką, aišku. Čia yra mūsų kiemas. Kiemas va toks, va. Čia kepam barbekiu, pasėdėm, pavalgom, pasijūgiam, va, namas, šinglais nukaltas visus, čia kaimynai, viskas gražu, mūsų venos, va tai va. Einam toliau. Turim šulytumą va toks, čia visur kur aš buvau. Gerai, važiuojam. Čia skalbykla, batai, tualetai ir taip toliau. Nesmė. Reikia važiuoti. Turim mašiną tokią, kurias netaisysim jau, čia paliksim veltui. Nes reikia važiuoti į kokius Havajus pasižiūrėti, kaip atrodo. Važiuojam pasivažinėti. Tai va, pabuvot mano namie, pasižiūrėjo, va šitam namelį gyvenam, draugų mėgstama vieta, gražu, aplinko geri kaimynai, šitoj pusė gyvena Jamaikos visokie, tenai meksikiečiai dar, iš to visokio rasio tautybių žmonės, paliktas mašinas stovi, niekam neįdomu, aišku, tai va, klausysim amerikietišką muziką. John Dick. Power. Safety. Of all the great things Nissan's labai daug šnekėti, jau iš nesugebėsiu. Be vairuoja ir visą kitą. Važiuosim į centrą. Pro kur čia važiuoju? Važiuojam pro čia. Pirmiausia, gal važiuojam į... Važiuosim į pležą. Sursaitas pat arčiausia, kitur nevažiuosi. Labai jau čia daug išeina. Važinėtis, ko gero, neužteks juostos. Yra stadionas, amerikietiškas. Čia mokykla. Saubas, muzika. Muzika pas mus baisi. Priguldyta policininko visur čia pas mus. Labai sunku. Bramba, nieko negroja. Jonas. Čia kebra žaidžia, visokiai žaidimus futbolo mėgsta.
Matai, va, kas čia vyksta? Darbinės mašinos. Gerai. Ekskursija po Nantaketą vadinasi. Šitas failas mano. Taip, mašinų nėra. Važiuojam. Pasistengsiu atsargiai važiuoti. Niekas niekam. Pakliūsim į kamštį jau matau, viskas. Pas mus nėra sankryžų, tai viskas taip labai, kaip sako, tiesą pasakius. Čia saloje visi labai tokie vos važiuojantis. Ir su salė, kad nėra šitų jokių šviesoforų, nieko, visi nesistengia greit važiuoti. Važiuoja vos, iš lėto. Jis skubėtai pastovė blogai. Reikia skubėti, važiuoti aplinkeliais, o dabar į kamštį stovusio. O tai va, nedidelį. Pala, mes važiuojam į bičių, tipo. Prasakau, grįšim į bičių kitų važiavimą jau, čia kai važiuosim iš miesto. Taip. O kaip jums sekasi, tiesą pasakė? Kaip jau atvažiavo rašęs, taip jau susivėliau, taip jau norėjau dabar į Lietuvą važiuoti. Taip kad galiu prižadėti, kad po Havajų dabar važiuosiu į Havajus, jau Havajai nepatinka. Po gero grįžtu atgal, tiesiai į Lietuvą. Bandysiu laimę ten. Va tai va. Gražus oras, karšta. Paskutiniu metu. Vat tai va. Šnekėkis su manim, ko jūs atėlį dabar visi. Jūsų darbinė mašina. Atrodo žiauriai, aišku. Nu, ta prasme, toks gyvenimas. Saša labai apsileidęs.